Apkabinimai, paglostimai, vilties žodžiai, malda už kiekvieną pacientą. Taip popiežius vėl tęsia savo gailestingumo penktadienius, aplankydamas iš pradžių San Giovanni ligoninės naujagimio greitosios pagalbos ir intensyvios priežiūros skyrių, kur pagalba teikiama 12 naujagimio dėl įvairių patologijų. 5 iš jų, tarp kurių ir dvinukai, būklė labai sunki, jie laikomi intensyvios terapijos skyriaus inkubatoriuose. Popiežius ėjo dėvėdamas halatą, užsidėjęs kaukę ir laikydamasis būtinų higienos reikalavimų. Jis sustojo prie kiekvieno inkubatoriaus, palaimindamas kūdikius, kartu nepamiršdamas apkabinti šeimų ir tėvų, kurie išgyvena dėl savo vaikų ligos. Viršutiniame aukšte popiežius aplankė kūdikių skyrių, palaimino kitus naujagimius. Baigęs vizitą San Giovanni ligoninėje, šventasis tėvas aplankė universitetiniam Džemeli poliklinikos fondui priklausantį Vila Speranza, Vilties Vilos hospisa, kur slaugoma 30 nepagydomai sergančių ligonių. Popiežius užsuko į kiekvieną palatą ir pasveikino kiekvieną ligonį asmeniškai. Tiek pacientai, tiek jų artimieji buvo labai nustebinti ir sujaudinti iki ašarų. Šio gailestingumo penktadienio popiežius pabrėžė gyvybės svarbą nuo pirmos akimirkos iki natūralios mirties. Šis dvigubas vizitas paliudėja, kad gyvenant gailestingumu esminis dėmesys skirtinas pažeidžiamoms ir nesaugioms situacijoms.